Nedirbsi savo drožinio nei jokio paveikslo, panašaus į tai, kas yra aukštai danguje, čia, žemėje ir vandenyse po žemę. Nesilenksi jiems ir negarbinsi jų. Daugumoje bažnyčių kryžius yra krikščionybės simbolis. Tačiau ankstyvoji bažnyčia nenaudojo kryžiaus kaip krikščionybės simbolio. Ankstyvosios bažnyčios laikais kryžius buvo mirties bausme nuteistų nusikaltėlių egzekucijos įrankis. Ankstyviesiems krikščionims, kuriems nukryžiavimas buvo niūri kasdienės patirties tikrovė, nebuvo pavojaus pagrąžinti kryžių sentimentais. Iš pradžių kryžius buvo stabas, simbolizuojantis pagonybę. Kryžiaus formos buvo naudojamos kaip religiniai ar kitokie simboliai dar ilgai prieš krikščioniškąją erą. Krikščionys pradėjo viešai naudoti kryžių kaip simbolį Konstantino laikais. Krikščionių bažnyčia priėmė kryžių, pagonybės simbolį. Kai žmonės pasigamindavo pagonybės simbolį ir jį garbino, jie būdavo sunaikinti. Buvo tarnaujama šventiesiems stulpams ir stabams. Dėl šios kaltės Judą ir Jeruzalę ištiko Dievo pyktis. Tad kodėl izraelitai garbino stabus, nors žinojo, kad stabų garbinimas veda juos į pražūtį? Tai buvo todėl, kad juos apgavo stabmeldžiai. Stabmeldžiai apgavo izraelitus, kad šie patikėtų, jog Egipto stabas yra Dievas ir kurstė juos garbinti stabą. Net ir šiandien stabmeldžiai apgaudinėja žmonės, teigdami, kad kryžius yra krikščionybės simbolis ir Jėzaus aukos priminimas, kad jie garbintų kryžių, stabą. Todėl, kai pulsite kniūpsti garbinti atvaizdo, nesvarbu, ar manote, kad jis vaizduoja Dievą, ar kokį kūrinį jūs jau esate prie tarų apkerėti. Prakeiktas žmogus, kuris meistro rankų darbų daro stabą ar jėja atvaizdą, pasibjaurėtina viešpačiui ir slapta jį stato. Tie, kurie stato kryžiaus stabus ir juos garbina, bus sunaikinti. Tikėkite Kristaus įsteigtą naująją sandorą ir būkite išgelbėti dalyvaudami Kristaus kraujyje.